Ar žinai tokią istoriją apie du Chruščiovo laiškus Brežnevui? Tos, kur reikės atplėšti, kai bus labai sunku. Ir kas buvo? Buvo labai sunku, dėl to Brežnevas atplėšė pirmą laišką. Ir ten jam Chruščiovas buvo parašęs, dėl visko kaltink mane. O kas toliau buvo? Toliau viskas buvo geriau, bet paskui vėl blogai. Todėl Brežnevas atplėšė antrą laišką. O jame buvo parašyta štai kas. Dabar rašyk du laiškus. Buvo parašyta laiškė. O kodėl tu šitą seną anekdotą pasakoji tokioje solidžioje laidoje? Aš norėjau pasmalsauti, kai Skvernelis atiduos Šimonytei valdžią, tai jis irgi jai duos du laiškus. Kai dulkių siurblys, tai baugu prieš žiūrovą. Dar apsiputok, kaip epilepsijos valdoma. Taip juokingai, labai gerą jumoro jausmą. Parduosiu tave kaip lėlė. Tęsime laidą. Labadiena, aš esu amžinas dzūkas ir kartais žurnalistas Romas Sadauskas. Ir šiandien nevažiuosime laidos vesti į mišką, šiandien atvažiavome į automobilio aikštelę, nes netgi dzūkams šiandien įdomiau, kas gi vyksta čia. O beje, kalbant apie automobilius, tai vakar į mane įvažiavo Pasatas, nu tiksliau, ne į mane, o į mano automobilį ir beje, įstovinti. Romai! Romai, aš čia, per atstumą, aš negaliu prieiti arčiau. Girdi? Taip, girdžiu. Nereikia apie tą tavo užpakalį nieko kalbėti. Nu, apie mašinos, ta prasme. Nu, pašnekovas laukia. Labą dieną, pašnekovas. Negirdžiu, išvalysiu kanalą toj. Va. A, gerai, girdžiu dabar. O, taip. Žiūrėkit, dabar eikit prie Romo. Aha. Ir kai ką paklaus, atsakinėkit. Gerai. Aišku. Tai pasitraukit, darykim žalią tunelį. Va čia, va, čia, pro šitą mašiną. Pasitraukit, pasitraukit. Pro šitą mašiną. Mm. Gerai. Gerai, atsakinėkit dabar. Aha. Jau ir gana. Automobilių, prekybos centro automobilių stovėjimo aikštelėse galima statyti tik į kas penktą vietą. Ar tai padės apsisaugoti nuo viruso? Klausiu imunologą, automechaniką, profesinės profesorių Giedrių Civickį. Taip, nu, šiaip mane draugai vadina Honda Civickų. Nu, ne apie tai. Sakykit, profesoriau, ar reikalavimas automobilių statyti tik į kas penktą vietą yra veiksminga priemonė? Be abejo. Nes kai yra dideli atstumai tarp automobilių, tai labai sumažėja, žinot, kontakto tikimybė. O juk būtent per kontaktą yra užsikrečiama. Nu, čia šitą žinot. Aš anksčiau negalėdavau žiūrėti, kaip prie parduotuvio, ne, mašina. Nu, mašina prie mašinos buvo sugrūstos. Taigi kontaktas durelėm, ne, kai va, žiūrėk, dvi mašinos durelės, op, ir neišvengiamas. Per tokį kontaktą ir yra užsikrečiama ta baisia zaraza. Covidu? Korozija, taip. Tai gerai, kad jeigu yra, pavyzdžiui, nano danga uždėta, galimas besimptomis atvejais. Bet dažniausiai užkratas išplinta. Ypač rūdys yra pavojingos vyresnio amžiaus automobiliams. Žinai, kas mūšo rekordus? Opeliai rekordai. Jūs kalbate apie rūdys? Ai, žinai, nu daug kam atrodo, nu gerai, kas čia tokio? Bet baisioji korona, nu tai širda iš ta korozija, pasiekia ir vidinės dalis. Pradeda karščiuoti pavarų dėžė. Čiaudėt variklis, duslintuvas kosėja jodais dūmais. Tai tokios bėdos ima plisti turbo režimu, tiesioginio kūro įpurškimo lašelinių būdu. Bet mes kalbame apie tai, kaip saugotis. Jis siūlyčiau visiems dėvėti visada karburatorių. Aišku, 100% garantijos nėra, matai. Bet 100% garantija, žinai, kada yra? Nu, kada? Užsidarai garažę, niekur nevažiuoji. Bet mes kalbam apie užkratą, kuris... Na, matai, čia mes patys kalti esam. Aš pats esu gimatęs, matęs visai, kaip iš Italijos parsivaromi automobiliai jau su užkratu. Arkosgi parudyja. Ir tokie iš karto rūpus miltai išvažiuoja į gatves. Na, tai kaip ši lyga nepliks, šita neplis? Jūs vis dar apie rūdis kalbat? Nu, bet supraskit, nu čia ne buferius pakeist. Dėl rūdžių kartais tenka net atlikti kapoto persodinimo operaciją. Vairuotojai, skiepo nuo šitos problemos nėra. Tai jeigu ir būtų, kaip tu skiepą mašinai suleisi? Į kurį padangą? Bet mūsų tema šiek tiek kita. Aišku, švedai, žinai, galima daryti kaip švedai, tikrai. Nedaryti nieko, tikintis, kad natūraliai susidarys antikorozinis bandos imunitetas. Bet ar tu matėjai sabą be rūdžių? Ne, švedai labai prašovė. Bet aš noriu paklausti ne apie rūdis. Ne, apie kito virusą, aš supratau. Nu, tai aišku, supratau. Jeigu aikštelėse bus mažiau mašinų, bus virusų mažiau, ne?
Visi kalba, kad audinės virusą platina. Nu, bet čia yra, žinai, micų biški netiesa. Ne. Nu, žinai, užtenka, kad jie aikštelė koks, pavyzdžiui, kekšajus atvažiuotų nakčiai. Tai čia ryte jau keli automobiliai bus pasigavę bėdą. Tepalas, varva, nebekils apsukos ten ir panašiai. O, šiais laikais automobiliai visiškai kitokie negu anksčiau. Anksčiau tai ką tu? Pavyzdžiui, Toyota. Sena, ane, sena, bet vis tiek. Celika. O dabar celikos praktiškai ir nebėrasi. Norite pasakyti, kad mašinos užsikrečia lytiniu keliu? Lyčio jonų per akumuliatorius. Nes daugelio automobilio akumuliatoriai yra kaip ir imunitetas. Labai silpni. Jeigu užvedinėjai kitą mašiną, tai automatiškai yra kontaktas. Ir tikrai bus teigiamas. Šiaip tai laida turėjo būti apie tai, ar atstumai tarp automobilių padės sustabdyti COVID-ą. Ai, apie tai? Ne, nepadės. Na ką, čia padėtų, jeigu, nebent žinai, iš visų gyventojų karo policija paimtų po vieną žemynį batą. Nu, pritaikant principą, kad aš su vienu bateliu niekur eiti negaliu. Iki pavasarį niekas ir niekur neitų. Va taip virusas ir nebeplistų. Ačiū. Šią savaitę kaip tik man pasatas į užpakalį įvažiavo. Nu, ne man, o į automobilį. O šiaip jūs korozijos testą atlikot? Nes, žinau, galėjo pasigauti. Bet aš va turiu, ką man reikia turėti. Tai, nes, žinai, gali būti, kad reikės mašiniukui savigaražaciją. Gerai? Nu, varom. Nu, einam ir mes, kol batų dar neatėmė. O...